Ir mes stovim su pačia pačiausia vokalo mokytoja Lietuvos balso Rosita Čivilytė. Ir su pačia pačiausia finalistė Agnė Iškenaitė. Well. Oh yeah. Dainininkas yra pats savo didžiausias priešas. Jeigu jis nesugeba suvaldyti emocijos, jaudulio, vadinasi, jam čia ne vieta. Baisiai skamba, bet žinokit, tai yra tiesa. Jeigu tu sugebi tą jaudulį suvaldyti ir panaudoti jį savo tikslai, vadinasi, yes. Tu gali žengti toliau, jeigu ne, soriukas. Galima visą jaudulį paversti energiją ir tik nunešti visus teisėjus, yes. O taugi pavyko? Aš nežinau. Ar tikrai bet kas gali dainuoti, ar tai visiška teisybė? Žinoma, kad bet kas gali dainuoti, bet ne bet kas gali lipti į didžiąją sceną. Vienas dalykas yra dainavimas namie, kuomet tave giria artimieji, kokie nors mokytojai, kurie tave glosto nuo vaikystės. Bet išeinant į sceną mes matom visiškai ką kitką. Nepasiruošusi žmogų, kuris, na... Ar gali žmogus per daug pasitikėti savim scenai? Ar tai gali pakenkti, ar tai yra visada tik gerai? Žinoma, gali, labai labai įvairiai. Tai jeigu tas žmogus turi gerą balsą, turi gerą pasitikėjimą savimi, tai yra dviguba jėga. Bet jeigu žmogus neturi balso, bet vis tiek pasitiki savim, čia jau yra problemėlė. Tai yra auksinis klausimas, iš kur žinot, ar tu turi tą prakeiktą balsą? Aha, tam yra mokytojai, kurie gali visą laiką pasufliruoti, galbūt ne 100% teisingai, bet vis tik tai teisingas patarimas pas teisingą gerą suprantantį mokytoją yra aukso vertės. Kas per projektą įvyko iš tikrųjų tokio įsimintino per 4 metus? Išskirtinį. Kada jie pamiršta tonaciją. Buvo tas dalykas, išėjo žmogus dainuoti ir jisai pamiršo kokioj tonacijai. Tai iš karto griebėsi savo už galvos, už ausų, kaisti kartu su juo ir galvoji, dieve mano, prasmekčiau kartu su juo. Ne, man net pergyvenu dabar pati, nu, nes nu, jolki palki, tiek sakyta, tiek kalbėta, tiek įnešta motiniško tokios motiniškos injekcijos ir jį vis tiek nepadeda. Nu tada galvoji, kad tikrai nu, ne ten atėjo žmogus tiesiog. Jūs iš esmės esat viena iš tų retų žmonių, kurie čia lankosi jau 4 metus. Kokį velnį aš čia lankausi? Nežinau, aš irgi nežinau, aš nežinau. Va, Eva. Būtumėt geriausia studininkė Lietuvoje, nereikėtų kitų ugdyti, viskas būtų gerai. Ne, vis tiek reikia. Ne, velnė, va. Aš pagalvosiu apie tai. Gerai.